Labas, labas dienas. Tai va, vakar šnekėjom su Velofanu apie pinigus. Ir kadangi iš tų 10 valstybių, pro kurias irkluosiu, kaip ir nelabai daug kur yra euras, tai sakau, gal kažką patartum. Nu, sako, aš manau, kad tu praslysi ir su doleriu. Plius gal dar daug kur praslysi su pačiu euru. Nes nemanau, kad visur man gali pavykti atsiskaityti su kortele. Todėl reikia grynųjų pinigų. O grynintis, ta prasme, keistis pinigus kiekvienai šaliai, čia turbūt bus kokios 7-6, kurios neturi kaip ir euro. Tai tokia kaip ir dilema. Ar kiekvieno šalies man dabar Svetbanke pasikeis pinigų, ar turėti tiesiog grinaisiais euro ir dolerio. Aš manau, gal su doleriu prasidyščiau. Nežinau, ką jūs manot. Čia kalba eina apie Vengriją, Kroatiją, Serbiją, Bulgariją, Rumuniją ir Ukrainą. Tai va tos šalys. Ir kaip ir ne viena jinai neturi to euro, atrodo. Bet gal doleriuką myli. Arba blogiausiu atveju paduočiau eurus, iškeistų jie parduotuvėj man savo valiutą, kai kurios juk priemo. Labdien. Atsiskanuot galima? Labai. Jums būtent atskanuot? Jo. Ir jie gali gal į tada į paštą atsiųsti? Galima. Tai va, čia yra vienas niuansas su pinigais. Dabar kitas niuansas. Man davė vienos agentės kontaktus, draudimo agentės, ir aš su ją pasikonsultavau dėl draudimo kelionės metu ir to pačiu turto draudimo. Mano, kad apdrausti, jeigu kažkas atsitiktų, nuskandinčiau ar pavogtų. Tai šiandien skambino agentė, tai sakė, iš dalies iš tų visų populiariausių draudimo bendrovių niekas neapsiema apdrausti turto tokio mano keliavimo sąlygom. Tai agentė rekomendavo susisiekti dar su Svetbanku, nes Svetbankas šiaip neblogą draudimą turi, aš ir naudojau, ir Balį saloj jėmiau 2 mėnesiam, ir Skandinavijos kelionė jėmiau, bet neėmiau su turtu. Tai užsiregistravau konsultaciją, už 2 dienų lėksiu į Svetbanką ir klausiu, kaip ten pas jūs tas turtas apsidraudžia, tas kelioninis bagažas, nes vis tiek, ar ten tik nuo vagysčių, kaip pavyzdžiui, jeigu nuskandinčiau kamerą, tenais man išmokėtų, neišmokėtų, tai va, tokios sąlygos, bet šiaip Svetbankas tik tais ta turto draudiminė suma iki 2000 eurų. Nu tai vis šis tas, bet reikia įsiaiškinti visas sąlygas, tai pasižiūrėsim. Nu ką, išaušo ta diena. Viljamai, gavau tavo laišką. Uhuhu. Čianais yra 2 SIM kortelės, kurias ir naudosiu visai kelionį. Pažiūrim, ką Viljamas parašė. Kaumas. Kaumas. Na, savo Viljanai. Kaunas. Kaunas, ne Kaumas. Nu gerai, tau atleidžiama. Tu prancūzas. Beje, kas man pastovi sako dėl mano adreso, kad paslėptum. Tai aš jį palieku, kad jūs atsiūstumėt man sausainių. O, gavau laiškelį. Ir neveltai uždėsiu baton. O baton reiškia pagalys. Pavyksriukas. Free kortelės.
Gal kažkas galvodavo, kad free tai tipo nemokamo kortelė. Bet ne, tiesiog toks pavadinimas free. Tai va, dvi kortelės, užrašė dar numeraciją, card 2. Gerai. Čia čekiukas. Ir laišką Viljamas pridėjo. Bet čia prancūziškai, eina savo, Viljamai. William, why you write in France? I mean, why you couldn't write just in English? Okay. Oje, moj bon signier Aurimas, voici un pakuot venu tur droit de France. Thanks, William. Parašysiu aš jam šiandien, kad man ištransleitintų šitą. Baton. Tai va, dabar jau tikrai ramu. Pabandom ištestuoti. Nes jos jau veikia, jos aktyvuotos. Todėl mes truputį su Viljamu gaišom tą laiką, kada jas nupirkti ir išsiųsti. Nes nu, ten nupirkus mėnesį prieš, tai tiesiog 20 eurų išėsi oro, o gigabaitė bus visiškai neišnaudoti, todėl čia taip ir gaus, kad ant paskutinių dienų ir nupirkom ir atsintė man. Čia Viljamo. Nes turi ir Lietuvo veikti. Okei, SIM kodo prašo. Okei, atsirakino kol kas, bet dar be ryšio. O, bum, yra, 4G. 25 gigabaitai Europoje. Tai visose tose šalyse šitas kaip ir veiks. Tikrai nenaudoju, išjungiam ir padedam. Dabar bus kiekvienas gigas aukso vertės, nes kai išnaudosiu 25 gigabaitus, tada dėsiu tokią pačią antrą. Turėsiu dar 25 gigabaitus. Kai jau tuos išnaudosiu, nu, tada turbūt teks naudoti jau tuos ekstra papildomus gigabaitus. Ir kiekvienoje šalyje jisai yra tas įkainis skirtingas, bet šiaip maždaug būna apie 3,5 euro už vieną gigą. Tai sakykime, vienas gigas man yra vienas vlogas. Tik tais vlogas. Įkelti vieną vlogą man tada tiek ir kainuos 3,5 euro. Tada dar pridėkime Google Maps'us, Instagram'ą, Facebook'ą. Daugiau nieko aš nenaudoju kelioniai. Nu tai dar gigas 2 gali tai būti. Aišku, jeigu taupimo režimu, nu tai gal su gigu dar prasisukščiau. Nu tai žodžiu, per dieną 2 gigai. Tai jau apie 7 eurai. Bet čia yra, pavyzdžiui, tokia kaina buvo Vokietijoje. Kitoje šalyje, ten Lenkijoje, vėl kitokia kaina, kai kur ne didesnė, kai kur mažesnė, tai bet jau brangus bus tada internetas, jau bet bandysiu suktis, tai taip da turėsiu 50 gigabaitų per mėnesį, kas yra visai neblogai. Nu, jeigu reikės daugiau jau gigų, tai reikės, čia nieko nepadarysi. Say hi to my followers. Did you receive the package? Yep. Oh, that's great, man. That's cool. Today? Why write the letter in French? Because that's funny. Did you understand or? Yeah, I try to read, but for me it's too hard, you know. I can try. Oh yeah. Moj bon signor Aurimas, voici un pakuot venu tut droit de France. And that's old French, it's not even actual French. I thought it was funny. Visada smagu su Viljamu pasišnekėti ir tarp kitko,
šiandien sėdžiu prie kompo, montuoju Velofano video, nes čia turbūt bus pats ilgiausias video mano apskritai, neturbūt to taip. Mano kanale, 1:20, tiek nėra buvę. Nu, bet toksai vienas išskirtinių. Na ir sėdžiu prie montavimo, gaunu laišką į gmailą iš gamtosaugos. Kažkam labai labai nepatiko, kaip aš 3 dienas miške, kai buvau, tos 2 vinis įkaliau į medį, na ir porą lazdyno krūmų nupjoviau. Tai dabar tipo turiu atvaryti ir pasiaiškinti, paaiškinti situaciją ir panašiai. Žinot, kada turiu atvaryti? Birželio 26. Jo, sėkmės. Tai va, čia jau taip ne pirmas kartas, jau esu gavęs ir prieš metus ar kiek laiko antrą tokį laišką, kai savo architektūros visą diplominį darbą projektą sudeginau prie ežero. Tai irgi kažkam labai nepatiko, kad jį deginau. Tai irgi va tokį laiškelį po to gavau iš gamtosaugos, nes kažkas parašė gamtosaugai ir nusintė mano video. Na, bet kaip Velofanas sako, niekam vis tiek neįtiksi visada. Vis tiek atsiras kažkas, kažkur, kažkam, kad nepatinka ir tu daryk, ką nori. Tai tiesiog reikia būti savimi. Tai va, bičiuliai, jums žadėjau ir galiausiai atėjo tas laikas, parodysiu jums va, maniškiai irklai, bračia firma ir tai yra 60% karbonas, tai tikrai tokie lengvučiai, žiauri lengvi ir kas gerai, kad jie susideda į 2 dalis ir net yra prailginimas, tai turim prailginimą net 5 cm, tai gali kiek nori, bet šiaip sakė pagal mano ūgį ir šitai baidariai užteks sustumti iki pat nulio, tai čia yra 2 m 26 cm. Nu ir va, toksai užspaudimas. Lengvutis. Tai sakė man pardavėjas, aš jį gavau 150 €, čia be PVM'o šiaip, tai biškai man pigiau padarė, bet sakė būtinai reikia transportuojant, tai va tarkim, tempiant baidarę ant ratukų, vis tiek tu tą irklą mesi į baidarę ir sakė va tuo metu ir daugiausiai susibraižo mentys, tai geriausia, sako, įsidėki kažkokį maišą tos mentys, kad nesusibraižytų. Tai pagalvojau, čia vis tiek šitas yra prie buvo pakuotėj ir čia yra 2 skyreliai. Tai abi 2 mentės ir susikeš ir man nesibražys, kai reikės transportuoti. Nes jau su šitais irklais atsistumti iš akmenų ir panašiai jau tikrai nerekomenduojama, nes lūž turbūt kažkuriuo momentu. Na ir žinoma, pasiėmiau atsarginį. Taip pat surenkamas, ženkliai pigesnis, bet taip pat visai fainas. Kliukas, gan plonas, išlaikytas, tai sujungimas jau netoks iš ūstras kaip tenais, šiandien per tą spiralę tokią, ta, bet čia viskas gerai su jo irgi, patogus, ne per ilgiausias, man patogiai, kai jis išsiardo, tai labai giliai susikiša, tai netrukdys man kojom, bus čiki. Na ir vis daugiau gaunu komentarų klausimų dėl baidarės ir ar tikrai imsiu baidarę, tai žinoma, kad imsiu lemenę. Imsiu tikrai lemenę, turėsiu lemenę, Vokietijoje tai tikrai nešiosiu, po to žiūrėsiu pagal
situacija, kiek ten jos reikės, kiek nereikės. Bet tikrai turėsiu baidarį lemenę. Nu ir viskas, logotipai dabar gerai susiklyjavo, per naują perklyjavom. Gerai laiko, nu ta prasme, uždėjom tai, ką galėjom geriausia uždėti. Nusilups, tai net nežinau, nusilups, tai gal ne iš karto, gal nenusilups. O jei nusilups, tai su markeriu paišysim logotipus. Tai jo, viskas kaip ir gražiai, tvarkingai susiklyjavo. Liko dar tiesą sakant vienas logotipas, tai rytoj jį pagamins. O šiai dienai beveik visi suklyjuoti. Gražiai čia visai laikosi, tvirtai laikosi. Nu, matysim. Ratukai irgi gerai laikosi, kol kas viskas gerai. Mastau, gal poryt reikėtų atsivežti jau visus daiktus, arba poryt, arba rytoj atsivežti visus daiktus, pabandyti viską sutalpinti. Tai žiūrėsim, kaip čia kas telpa. Bet iš to, ką aš susidėjau tos visus daiktus, tai man atrodo visai realu sudėti viską į priekį, iki pat čia. Įsivaizduokit, kad priekis tai nėra iki čia, priekis yra iki čia. Tai šitas visas plotas dar tenais kišis. Tai visai to čia tūrio nemažai. Manau, daiktai tilps prieki. Na, o gale tai tik tais maistas ir vanduo. Tai žiūrėsim. Gale irgi yra to tūrio šiaip. Nes norėtųsi savo zoną, jau kojų zoną, žinai, kišenių zoną, būtų kuo laisvesnė. Nu, aišku, kažkas vis tiek įsikiš, bet nesinori apsikrauti. Kaip smietai visus darbus per dieną ir spėjai truputį vakarę atsilaisvinti, tai va turi ir laiko truputį ir su draugais išlėkti į kiemą, kas pas mane būna dabar pastaruoju metu labai reta situacija. Tai dar su keliais spėsiu atsisveikinti iki kelionės, prieš kelionę. Tai va, o tikiuosi jums patiko mūsų video su velofanu. Norėjau daryti tokį ilgą, išsamų, įdomu, aišku, aš galėjau su juo ir padaryti standartiškai 10-15 minučių, labai trumpai, bet vis tiek įdomus žmogus turi įdomią kelionę, kuri dar nėra užbaigta, tai norisi ir patarimų gauti, ir įdomiai jums pateikti visą medžiagą ir padaryti tokį įdomesnį turinį, kurio, manau, Lietuvos YouTube tai dar nelabai daug ir yra. Tai galvoju, šauno pilno iš video, be mažai sukarpimų, gerą valandą, gavosi valandą 20. Fainai, kaip tikrai rimtas podcastas. Gerai, aš einu mėgoti, gero jums vakaro ir greitai dunojus iki ryto.